Beje, mes prasiejame per Kauną. Ir mes turime, vat, žinai, aš pertrauksiu truputį. Justas dabar bus žymiai kietesnis negu aš, nes jisai pasirodo pirmai namų darbus ant stalo buvo palikęs, tai dabar pasiruošęs atsakyti visus klausimus. Aš dabar visus klausimus jums užduosiu. Bet iš pradžių mes turime reportažą iš Kauno gatvių. Tai ponas Matiešaitė, štai. Šiandien Matiešaitis priėmė nutarimą, jog Kauno zoologijos sodas bus perkeltas į Akropolį. Ką jūs manote apie tai? Į patį Akropolį? Šalia kažkiek bus viduje, čia priklausom nuo gyvūnų rūšies. Keistokai šiaip atrodo, jeigu taip. Buvo negerai, nu, ten, kaip tik jiem gerai ten, tam zoologijos sodas. Ir upelės, ir kalniukas, ir medžiai, ir visur. Kas ten Akropolį, į Nemuną ateis į tą. Į tą, kas ten bus, kaip sakyti. Žmonės drabužius perka, valgyt perka ir taip toliau. Ir atvažiuot gyvūnų žiūrėti tokią vietą kažkaip įdomiai skamba. Nu, bet gal vis tiek dažniau apsimankytumėt? Ja, tai jau tokia proga gal, jo, galbūt ir dažniau užsukumėt. Ką jie galvoja? Tai jie gali tada laisvės alėjai vidurkė padaryti logišką. Šiandien bus valdas Matiešaitis priėmė sprendimą, jog Savanorių prospektas bus pervadintas į Verktinių prospektą. Ką jūs tai apie tai manot? Nu, nelabai gerai. Kodėl ar nepatinka šitas naujas pavadinimas? Nėra daug savanorių Lietuvoj kariuomenė, dėl to tai pervadino Verktinius, nes yra daug verktinių, kurie verkia dėl kariuomenės. Ai, kurie verkia, nenori eiti į kariuomenį, va? Ten nežinau, gal ir nebūtų. Ten Kauno taryba priėmė sprendimą, jog nepilnamečiai negalės važinėti šiuo transportu be saugusių palydos arba be leidimo važiuoti. Ką? Jeigu nori kažkur važiuoti, turi važiuoti su tėvais? Leidimas, notaro leidimas, tai jis visada turėti į kišenį, į piniginį arba su savim. Čia viskas suprasta? Vardan nepilnamečių saugumo. Nepritariu, jas pačiu, kad nesaugumo. Prisitaikysim, bet turbūt prisitaikysim, bet turbūt trukdysim. Taip, manas sprendė, kad Kaunas taps pirmojų miestų Lietuvoje, kuris įteisės homoseksualų santuoką. Ir nuo sausio pirmos kitų metų jau bus galima tokį priimti. Aš šiaip asmeniškai nieko prieš neturiu. Apsaugęs. Aš prieš. Ir nuo sausio pirmos jau galės tuoktis Kaune ir gėjai, ir lesbietės. Visiškas visą mane. Visiškas. Jis taip prieš, aš tai irginu. Gal ir reikėtų jam nors vieną miestą, kur galėtų tai padaryti. Tikybai užaugusi ir šitokių dalykų aš nepripažįstu. Lora tai turi būti vyras ir moteris. Kokie šitą santykį, čia iškreipimai. Ne, aš nesiūsiu, aš pensininkė. Nu visiškas debilizmas. Nepridariu. Aišku, ne. Kodėl? Nu blemba, tai kas tai blemba vyra su vyru? Ir dar drįsta, kaip tokias vaikus nori augyti. Kokie vaikai bus? Bet Kauno reklamokė bus. Ei! Šiandien Kauno taryba priėmė sprendimą, jog kiekvienais metais bus rengiamas paradas Kauno mero gimtadienio proga. Tiesiog šventė, mero gimtadienis. Ne per daug garbės. Kokie nuopelnai norėčiau Matiešaičio, aš keista labai, kada dar tik tai truputį apšilaukoja, to jau tokia šventė garbinga. Ir įdomioji dalis yra ta, kad mes po to nepranešėm praeiviams, kad mes melavom. Tai nieko, bet čia nėra blogai, tik keli mėnesiai ir iš karto jau hebra pasikėsim iš Vilnius. O sakykite, o ką jūs mieliau leistumėt? Jeigu jūs privalėtumėt leisti vieną iš dviejų paradų, arba jūsų gimtadienio progą, arba gėjų paradą? Na,
LGBT paradą? Dėl antro varianto aš dar per visą laiką dar atidžiai stebėsiu pačio judesius, rankas, kad viską tiksliai apie patį žinočiau ir aš atsakysiu pačiam asmeniškai. Jūs neleisite mums paradas, paradas gimtadienio proga, tai čia fantazijos būtų padarytum. Norėtumėt? Tai Lukašenka nori, pats ką tik lygint.